Sveiki, augintinių tėveliai, su jumis sveikinuosi aš, Agota, ir šiandieną noriu jums pagaminti ypatingą ir jau pakankamai seną pasaulyje receptą, kuris naudojamas ne tik augintiniams, bet ir žmonėms. Tai yra vadinama golden paste, tai yra auksinė pasta. Su šia pasta galėsite praturtinti savo augintinio dubenėlį, nesvarbu, ar jisai valgo sauso maistą, ar maitinatės raw maistu. Taigi šiandieną mums reikės. Šiai pastai pagaminti naudosime kokosų aliejų. Jo maždaug reikės apie ketvirtadalio puodelio, tačiau visas normas priklauso nuo to, kokio dydžio yra jūsų augintinis. Jeigu augintinis didesnis, tai aišku, pastos galite pasigaminti ir daugiau. O kadangi mano augintinis pakankamai mažas, tai aš gaminu tik truputėlį. Taip pat naudosime ciberžalę ir ciberžalė iš tikrųjų visam pasaulyje yra žinomas kaip vienas iš tokių vadinamų superfood, super maistų, kuris turi beprotiškai daug naudingų maistinių medžiagų savo sudėtyje. Taip pat naudosime ir pipirus, kas iš tikrųjų dažnai sukelia tokį keistą jausmą augintinių šeimininkams, nes visi galvoja, jog pipirų negalima mūsų keturkojams, iš tikrųjų tai viskas priklauso nuo saiko. Ir taip pat mums reikės šiek tiek vandens. Labai patariu taip pat turėti kažkokią tai stiklainiuką arba, pavyzdžiui, kažkokią tai indelį, kurį galėsite pastą susipilti, nes šią pastą galima šaldytuve laikyti apie 2 savaites, kartais ir mėnesį. Taigi pradėsime nuo to, kad ištirpdinsime mūsų kokosų aliejų. Gerai, nice. Tai iš tikrųjų kokosų aliejų siūlau netirpdinti labai aukštoje temperatūroje, tegu jisai ištirpsta po truputėlį. Tai kuomet tirpsta mūsų kokoso aliejus ir kai jau iš tikrųjų jisai pratirpo, tuomet galime dėti ciberžalę. Iš tikrųjų dažniausiai jos yra dedama iki pusės puodelio, aš dabar dėsiu vos mažiau, nes kaip ir sakiau, mano šuniukas yra mažesnis, tai tiek daug tiesiog tos pastos mums nereikės. Tuomet patogiausia yra su mentele arba su tokia maišymo mentele tiesiog išmaišyti visą pastą ir labai svarbu yra leisti ciberžalį tiesiog įgauti visas tas gerasias medžiagas ir jas atsiskleisti. Tuomet, kol mūsų ciberžalė kaista ir po truputėlį pradeda tirštėti, mes taip pat įdėsime pipirų. Taip pat viską pamaišykite ir tiesiog leiskite visam tam skoniui ir geriausiam medžiagom tiesiog skleistis, kol jie šiek tiek verda. Ir pipirų tikrai reikėtų nepadauginti, aš naudojau vos ne 1/4 arbatinio šaukštelio. Ir kuomet mūsų pasta šiek tiek atvėsta, mes ją susipilsime į, kaip ir minėjau, jūsų jums patinka indelį. Aš patarčiau nenaudoti plastikinių indelį, geriau stengtis naudoti stiklinius. Taigi taip atrodo mūsų auksinė pasta ir jinai iš tikrųjų šiek tiek sustingsta, kuomet jinai atšala. Ir taip drąsiai, kaip ir sakiau, jūs galite laikyti ją šaldytuve ir tiesiog uždenkite ir 2-3 savaitės jinai tikrai bus šviežia ir ją galėsite naudoti. Kaip aš patariu ją naudoti, tai nesvarbu, ar jūs maitinate savo augintinį sausų maistu, ar pasirenkate natūralią raw mitybą, su mėsyte, kiaušiniais ir panašiai, gali būti daržovės. Kiekvieną dieną galite įdėti maždaug po 1/2 šaukštelio šios pastos į jūsų augintinių maistą. Taip pat, jeigu jūsų augintinis didesnis, tarkim apie 15-20 kg, galite dėti ir visą šaukštelį šios pastos. Labai svarbu yra tai, kad kokoso aliejus, kuris yra šioje pastoje, jis vis tiek duoda daugiau kalorijų, todėl nereikia tikrai persisikti, bet tuo pačiu kokoso aliejus labai yra naudingas jūsų augintinio kailiui ir tiesiog visam metabolizmui. Tai irgi tikrai pasitarnaus. Taigi dedam paprastai.